visus, taip gausiai susirinkusius į 23 šachmatų turnyrą atminti šviesaus atminimo mūsų treneriui, ilgą laiką dirbusiam Ukmergėj, Antanu Mulevičiui. Prašau atminimą pagerbti tylos minutę. Ačiū. Toliau sveikinimo žodį perduodu Ukmergės sporto centro direktoriui Vytautui Tūkliui. Gerbiami varžybų dalyviai, treneriai, svečiai. Ukmergė garsi savo sporto tradicijom, ugdant jaunosius sportininkus ir aišku, organizuojant įvairius renginius. Ne per seniausia Ukmergėje, tai vadinamo žydų škalų, kur jūs organizuodavo pirmosius savo Antano Mulevičiaus turnyrus vyko Lietuvos sambo jaunučių čempionatas. Praeitą savaitgalį Ukmergėje ir Šventupėje vyko Lietuvos moterų taurės finalinių varžybų trečias etapas. O šiandieną šioje puikioje salėje, tai yra puikiuose patalpose, pirmą kartą vykdomas, tai yra šiuose patalpose, Antano Mulevičiaus šachmatų turnyras. Įėjęs į šitas patalpas, nu kaip pasakyti, nu daug ko buvo matęs ir kaip išvydau šachmatus, tvarkingai sudėtus, nu iš tikrųjų jo buvo gausa dalyvių, o šiandieną matome, kad į šias varžybas atvyko ir mergaičių, ir berniukų, ir suaugusių, tai šių varžybų iškilmingumas, man atrodo, varžybų pradėdimas pakyla galbūt į aukščiausią lygį, kiek man teko matyti. Ir iš karto noriu pasakyti ir padėkoti mūsų, tai yra Antano Mulevičiaus auklėtiniams, šachmatų klubui, jų vadovams, jų treneriams, kurie iš tikrųjų nesėdi, o ieško. Ieško naujo. Ir šiandieną, man atrodo, jūs ne tik sudalyvausite šiuose varžybose, bet jūs ir pamatysite naujo. Jums sudarytos sąlygos ir maitinimo, ir nakvynės, ir aišku, pravedimo savo laisvalaikio. Kalbėjau su jų vadovais ir matau, kad jų mintys, kaip sako, eina toli. Ir jau puoselėje tiki, kad galbūt, o tikriausiai ir bus, kad ateityje bus vykdomi Lietuvos čempionatai būtent Taujėnų dvare. Baigdamas, aš tariu nuoširdžiausius padėkos žodžius ir jums, kad jūs atvykstate pas mus taip gausiai. Ir linkiu, aišku, vieno sėkmės. Bet man atrodo, šiandieną ir ryto jūs iš tikrųjų būsit ir liksit patenkinti ir mes visi kartu tarsime nuoširdžiausius padėkos žodžius dar kartą mūsų organizatoriui. Ačiū už atvykimą. Dabar trumpą žodį dar programų šeimininkai. Labą dieną. Visų šeimininkų vardu, nes jų čia yra ne vienas, noriu ir aš prisijungti prie sveikinimų ir pasidžiaugti jūsų šito gražiu pomėgiu, jūsų noru atrasti laiką, dalyvauti, atvažiuoti. Patikrinti savo jėgas visus ir sveikinu tikruosius sportininkus, turbūt ir čia yra nemaža dalis ir entuziastų, ir mėgėjų. Ir linkiu, kad visi čia pasijustumėte kaip namuose, kad jau čia būtų jauku, kad partijos nebūtų sunkios, kad nebūtų labai didelių pralaimėjimų kartėlių ir kad laisvalaikį taip pat galėtumėte praleisti kažkur tai dvaro erdvėse, laisvai pasivaikščiodami ir pabūdami, ir išsiraštumėt kuo geresnius įspūdžius iš Taujėnų. Sėkmės, o jeigu atsirastų kažkokių problemų, ūkinių ar nesusipratimų, visada kreipkite į mane ir pasistengsim visą tai išspręsti. Thank you.
noriu pasveikinti šitą gausų būrį šachmatininkų ir jiems jaučiančių. Turnyrą šiandien mes jau pabaigėm. Prieš akis pati įdomiausia turnyro dalis, tai apdovanojimai. Šitas turnyras pas mus yra neįlynis. Mūsų aplankė ir vyriausi mūsų miesto vadovai. Tai mūsų gerbiamas miesto meras Algirdas Kopūstas. Dabar sveikinu. Labą dieną, gerbiami turnyro dalyviai. Labai prasminga, kad Ukmergėje vyksta šis turnyras, pagerbiant mūsų pradininką šachmato Antaną Mulevičių. Labai prasminga tai, kad jo pradėtas darbas šiandien čia šitų jaunų žmonių tęsiamas toliau ir tokio lygio varžybos kaip šiandieną, na, išties yra labai šaunu, malonu, kad jūs vyksta Ukmergėje. O ukmergiškiai stengsis, kad šios varžybos ir tas turnyras būtų ta tradicija, kuri jau tęsiasi daug metų, tęsiama ir toliau, ir jos būtų, na, sakykime, dar gausesnės ir pergalėmis, ir apdovanojimais. Tad visiems nugalėtojams, ir ne tik nugalėtojams, kuo geriausios sėkmės. Būkit stiprus, ištvermingi, ir kad ateityje jums pergaliu daug, daug darbų. Sėkmės jums. Antano Mulevičiaus sesuo Regina. Net nežinau, žinokit, toks jaudulys apima visada kasmet. Visų pirma, tai dėkoju nuoširdžiai miesto vadovybei, sporto mokyklos direktoriui, organizatoriams ir ypatingai Antano, mano brolio, Žilvino sesė, mes buvom trise, buvusiems mokiniams, kurie buvo dar maži, kai brolis dirba, būtent jis pasėjo sėklą, ta gerąją prasme sėklą, trijuose iš čia stovinčiųjų, kurie atkakliai tęsė jo darbą ir mes viso šeimos vardu nuoširdžiai jiems dėkojam. Tai jie būtent 23 metai brolio nėra, 23 metai kasmet vyksta turnyras. Labai dėkinga aš, dėkinga visa mūsų šeima, kad mus pakviečiat. Labai ačiū ir dėkojam šitiems vaikams, kurie atvyksta. Labai dėkui. Be jūsų ir to turnyro nebūtų, organizuok kiek nori. Jeigu niekas netvyksta, tai ir varžybų nebus. Ačiū jums labai, iki kitų susitikimų kitais metais. O čia vaikams turim pasivaišinti. Po kiek? Po kiek?